Gerą dieną, prašom užimti vietas, tai pradėsime. Taip, tai dar kartelį sveiki gyvi, gerbiami ministrai, merė, svečiai. Na, įvairiausių bendruomenių atstovai, tiek kultūros, tiek ekonomikos, tiek verslo. Dar kartelį sveiki atvykę čia, į šią vietą. Nežinau, ar visi spėjot, ar nespėjot sudalyvauti tokioje improvizuotoje ekskursijoje. Daug kam pavyko, suspėt? Taip, kai kurie gal buvote čia anksčiau. Tad mes visi susirinkome čia, kad pradėtume aktyvias diskusijas dėl to, kas šioje vietoje Lukiškių kalėjimo turėtų rastis. Na jau ministras, teisingumo ministras, anksčiau yra sakęs, kad tikisi ir mato, kad čia turi būti žmonių erdvė, vieša erdvė. Taip, prieš 115 metų pastatytas kalėjimas, tuomet buvo moderniausias, prieš savaitę uždarytas. Ir mes visi kartu turėsime spręsti ir galvoti, ką su šiais pastatais padaryti. Na, per daug padaryti ir iš jų negalima, nes tai yra valstybės saugomas istorinis paveldas. Šeši pastatai, 2 hektarai ploto Vilniaus centre, to ploto turbūt visi labai nori. Kai bus, nieks nežino, bet tikimės protingumo, sąžiningumo ir svarbiausia, kad pavyktų atstovauti visų žmonių interesus, nes turime ir bendruomenių atstovus. Čia beje, jeigu nežinote, tai ten balkone yra sporto salė. Jeigu būsite geri, direktorius gal užleis ten į viršų, galėsime ir dar susigrūpti. O čia esame įsikūrę ir dabar diskusiją pradedame cerkvėje. Daug čia vyko užklasinės veiklos. Taigi galbūt pirmiausia, kol
pakviesiu sveikinimo žodžius tarti valdžios atstovus, taip pat pasisakys žmonės iš įvairių sričių ir tada po kokių 40 minučių gerą pusvalandžio mes pradėsime diskusiją, tad tikimės aktyviai įsitrauksite, mus beje tiesiogiai transliuoja ir Delfi, ten žiūrovai gali tiesiogiai komentuoti, sakyti savo pastebėjimus, užduoti mums klausimus visiems, taip pat transliacija tiesiogiai ir Teisingumo ministerijos Facebook puslapyje. Šią diskusiją inicijuoja būtent Teisingumo ministerija kartu su Vilniaus savivaldybe, nuo kurios na, irgi daug kas priklauso. Taigi galbūt ir pradžioje norėčiau sveikinimo žodį pakviesti čia tartį Teisingumo ministrą Elviną Nevečių, kuris galbūt galė po ilgo laiko išeiti nuo šį visą reikalą na, ir Lukiškių kalėjimas yra uždarytas. Ačiū. Labai diena visiems. Taškas. Tikrai taškas. Taška yra toks žodis ir tą tašką mes dedame tuomet, kai baigėsi sakinys. Bet tada turi prasidėti naujas. Kartais vienoje ar kitoje istorijoje mes taip pat galime padėti tašką. Bet tada prasideda nauja pradžia. Šiandien Lukiškių kalėjimo istorija, mes istorijoje mes visi kartu su jumis čia dedame tašką. Dabar esame atsakingi už tai, kas čia bus, kas įsikurs šitoje erdvėje. Ir labai svarbu, kad tai būtų atvira erdvė žmonėms, kur žmonės galėtų ateiti, prisiminti, kas čia buvo. Ir labai svarbu, kad uždarius šį kalėjimą, šis kompleksas nestovėtų ilgą laiką tuščias, apaugęs voratinkliais. Kažkas turi judėti ir šį projektą būti atsakingas. Tai tikrai dabar išklausysime daug žmonių. Paskui pristatysime jas ministrui pirmininkui, be kurio pagalbos ir paramos Lukiškių kalėjimas dar ir šiandieną būtų toks, kuris nieko nebūtų pavykę. Na ir mes kalbėjomės ir su ministru pirmininku apie tai. Matyt, vis tiek vyriausybė yra viena komanda ir kažkas turi būti atsakingas už šį projektą. Mes manome, kad ekonomikos ir inovacijų ministras galėtų pasiūlyti kažką tikrai inovatyvaus. Tai kviesime neužilgo jį pasisakyti. Na ir, žinot, nukėdamas gražios diskusijos, noriu pasakyti, kad praeis keletą metų galbūt šita vieta pasikeis, galbūt bus suprojektuota ir keletą saliukų. Mes sėdėdami, matydami, kaip keičiasi ši teritorija, mes sakysime išdidžiai, kad ir mes visi kartu galvojame ir prisidėjome prie šios kitokios vietos. Tai gražios diskusijos, gerbkime. Taip, ačiū Jums, jūs pats pakvietėte, bet taip, ekonomikos ir inovacijų ministras Virginijus Sinkevičius, prašau. Tai, labą dieną visiems, pirmiausia, tai aišku, didžiulė pagarba ministrui Elvinui Jankevičiui, kuris užbaigė šitą projektą, na, kaip ir tikrai padarė tą sudėtingą darbą, dabar darbas priklauso ir turbūt atitenka mums visiems nuspręsti, kaip mes išnaudosime šitą objektą. Ir aš manau, kad du keliai turėtų būti teisingiausi, kurie suteiktų visuomeniai daugiausiai naudos. Pirma, tai objektą reikia eksploatuoti jau šiandien ir tas ekskursijos, kurios jau vyksta, turėtų vykti daug intensyviau. Ir manau, kad tai yra dar vienas unikalus objektas, kuris sudomins ne tik Lietuvos turistą, bet galų gale sudomins ir užsienio turistą atvykti. Šiandien dieną jūs visi sėdite ant plytelių, kurios yra klotos 1909 metais ministrė antrais. Ir pažiūrėkite, kaip jos gerai yra išlikusios. Tai yra tikrai unikalus objektas. Antra, kad jis, sakykime, taip nebūtų užmirštas. Antra, pažiūrėkite, kiek čia yra erdvės. Yra 6 kadastriniai vienetai ir galima užpildyti tas didžiausias spragas, kurių šiandien turime sostinė. Tai pirma, aš manau, kad Vilniuje reikalingas meno inkubatorius, meno erdvė. Aš jau kalbėjau, kad centrinis paštas būtų puikiausia erdvė. Čia taip pat galėtų tai įsikurti. Antra, mes turime puikų pasiteisinti projektą Antakalnyje, augant mūsų startuolių bendruomeniai, augant jos ekosistemai, bendradarbystės erdvė, apie kurią mes su Povilu Poderskiu kalbėjom prieš kokius 2 metus ir tuomet nelaimėjom mūšio prieš bažnyčią, teko užleisti Rasų projektą. Manau, kad šiandien čia šis projektas būtų puikiausia bendradarbystės erdvė startuoliams.
Na ir trečia, Vilnius, augantis jo turizmo potencialas, čia trūksta 5 žvaigždučių viešbučių. Skamba juokingai, bet 5 žvaigždučių viešbutis tai nebūtų netgi unikalu, turiu jūs nuvilti. Turkija, Suomija, kitos valstybės jau turi kalėjimuose 5 žvaigždučių viešbučius. Šiandien dienai Vilniuje trūkstant konferencijų centrų, trūkstant 5 žvaigždučių viešbučių, išnaudoti šią erdvę būtų turbūt tikslingiausia. Tai yra bent 3 kryptis, kurias yra privalu išnaudoti. Labai svarbu yra sinergija. Šiandien dienai po manęs kalbės Vilniaus miesto meras ir aš tikiu, kad ta sinergija tarp ekonomikos inovacijų ministerijos, tarp vyriausybės ir Vilniaus savivaldybės bus ir būtent na, mes pasieksime, kad tos erdvės būtų išnaudojamos vilniečių gyventojų poreikiams ir, sakykim, poreikia būtų greuti, keisti minimaliai, o objektas džiugintų mus ir, na, kaip įdomus, objektas dar kartą padėtų atrasti kitokį Vilnių, nes manau, kad atsiras netgi erdvės ir didžiausiam pasaulyje pabėgimo kambariu. Tai sėkmės! Taip, ačiū ministrė. Taip, ir dabar norėtume žodį tarti pakviesti Vilniaus miesto savivaldybės merą Remigijų Šimašių, kuris taip žiūrėjo į tą maketą ir galvojo, ką čia su tais 6 pastatais, prašau, galima būtų padaryti. Norėtumėte viešbutį, jie 5 žvaigždučių įsikurti. Ačiū. Iš tikrųjų, čia turbūt tas maketas yra irgi iliustracija, kad darbščių rankų žmonės čia leido laiką ir būtent jie įsikūrė tą maketą. Bet iš tikrųjų keletų dalykų norėčiau pasakyti pirmiausia apie procesą, o paskui jau apie pačios idėjas ir tikslus. Tai apie procesą. Mes čia susirinkom iš tikrųjų diskusiją, kuri yra gana neilga. Iš tikrųjų, pusantros valandos, tai akivaizdu, kad šiandien mes nenuspręsim galtinai neišdiskutuosim tą daryti, bet tai tik yra pradžia. Ir tai, kas turėjo progos pasivaikščioti po įstaigos vidų, irgi pajusti tą dvasę, irgi tas valandėlės ekskursija irgi gal nepilna. Nes kartais norint pajausti dvasą, reikia detales pamatyti, jos papasakoja, ką reikia daryti. Tai aš noriu pasakyti, dažnai aš žurnalistai taigi klausau, tai ką norėtų, kas čia bus. Aš turiu idėjų, kas čia bus. Ir tikrai tos dalis idėjų buvo įvardinta, mes apie tai diskutuojam, bet dar svarbiau yra, man atrodo, šiandien nepadėti tašo, kad štai jau mes jau žinom, kad bus tas ar tas, ir tada nuvažiuojam tolyn, čia valdas, nevaldas, mes diskutuojam. Labai svarbu, kad mes kol kas laikytum atveras duris naujom idėjom, nes mums nėra ko gaišti, bet ir nėra kur lėkti kaip akis išdegus. Reikia normaliai ir dalykiškai surasti geriausius naudojimo būdus vienam ar kitam korpusui, nes teritorija didelė, ir tada jau labai smarkiai skubėti su realizavimu. Todėl aš tikrai kviečiu šiandien, kas čia susirinkę arba kas nesusirinkę, bet stebė transliaciją, tikrai dalintis visais būdais, visais įmanomais būdais ir mintimis. Ir galbūt yra tokių minčių, kurios atsirastų, kurios dar nebuvo, bet kurios nekilo. Tai yra man labai svarbu. Aš manau, kad sutarsime su turto banku, kad galėtume didesnį workshopą padaryti čia, kad jums traukiamusis, kad būtų daug tos energijos. Tai ir manau, kad porą mėnesių tikrai reikia tam paskirti. Toliau reikės judėti su realizavimu, tikiuosi tikrai, kad ir savivaldybės, ir vyriausybės turto banko bendradarbiavimas atves prie geros teritorijos išnaudojimo. Dabar kas toje teritorijoje turi būti, tai na, galbūt į kontekstą reikėtų pažiūrėti. Aišku, pati ta vieta 20-ojo amžiaus pačioje pradžioje, kaip padaryti ir ne pagal to meto tradicijas, ir ne pagal idėjas, kaip čia reikia visuomenę perkonstruoti, visą struktūrą kalėjimo, ar ne, kaip čia viskas labai gerai sekti, visus žiūrėti. Na, tai buvo toksai ir inžinierinis, ir architektūrinis, tokia inovacija. Buvo viena iš kelių moderniausių įstaigų Rusijos imperijoje, čia viena tokių bazinių. Labai moderni dar ir to, kad kiek atsimenu, 3 maldos namai joje buvo integruoti, nes tai buvo perduojimo labai svarbi dalis. Cerką mes matom, kur čia ta bažnyčia ištirpo ir sinagoga jau kažkaip gerai, kaip matosi gerai iš maketo, bet akivaizdu, kad tą istoriją dar reikia perkurti visiškai. Ir čia dar kontekstas yra dar platesnis. Jeigu tai pažiūrėtume maždaug į tą pusę, kad ministras Sinkevičius yra, tai ten planuojame tiltą iš dešinės dalies pusės į šitą dalį ir per Seimo tą dieną esančią, kurį išnaudojame. Ten maždaug Karmakos gatvės, ten yra tai institutų buvusi pastatai, kuri irgi yra arti iš tos vietos, tai irgi tokia vieta, kuri neišnaudojama. Netoli mečetės gatvė, ten maždaug buvusi kultūros ministrė sėdė su buvusi mečetė, tai yra taip.
klausimas, ką su tą teritoriją aplinkui daryti. Nes čia šita vieta, aišku, jau buvo juodoji skylė centre, kur niekas nežino, kas yra, visam smalsu uždėlės tvaros, bet aplinkui integracija irgi labai svarbi. Todėl man atrodo, iš tų, ką reikės tikrai daryti, tai aš tikiuosi, kad kultūros paveldo departamento vadovas dar pritars, bet na, tvora, tai akivaizdu, kad jinai iš principo yra simbolis to, ko neturėtų čia būti, arba jeigu būtų, tai tik fragmentas. Nes kai neapjuosta visą tvorą, tai mintis nekeliauja laisvai, žmonės nekeliauja laisvai. Tai akivaizdu, kad tą reikėtų tikrai perkartyti, mano supratimu, nu, kad ir kokia funkcija viduje bebūtų, norint atvirumo, tai pirmiausia reikia atsiverti. Apie tas funkcijas viduje, kiekgi čia buvo kalbėta apie viską. Gerai, vyriausias architektas miesto, Mindaugas Stukantas, priminė, kaip prancūzai pasielgė su pastibija, kaip nugriovė ją pastatė operą. Nu, aš nesiūlau tokio varianto čia, akivaizdu, kad paveldo elementų yra, bet kalbant apie viešbutį, va, pavyzdžiui, irgi daug kam atrodo, kaip čia gerai, ne, tai Stokholme irgi yra tarp viešbutis ir daug kitų viešbutis ir jisai gali tikrai kokį korpusą užimti, aš tikrai nemanyčiau gėdų už to, bet kad kultūriniai erdvei būtų daug vietos, kad jeigu ekonominė veikla, bet irgi nebūtų įtraukianti, o ne užsidaranti, tai na, ir startuolių darbas čia tikrai galėtų būti, visi tie dalykai aišku, kad yra padėti ant stalo. Bet klausimas, kaip konkrečiai, kur konkrečiai, kokios yra galimybės, man atrodo, čia ir kultūra, ir inovatyvus verslas, ir plėtros verslas, kuris irgi inovatyvus ir visi kiti, bet turi daugiau laiko ir kaip leisti, jeigu čia šiandien mes esame paskyrę. Tai šiandien traktuoju, kad mes pirmą idėją pasidalinsim, kur galbūt pirmas apribojimas arba kas tikrai turi būti, o paskui visiems linkiu daug energijos, nes tikrai reikės dar nemažai padiskutuoti ateinančius porą mėnesių, kad paskui galėtume turėti aiškį programą, ką turim daryti. Ir aš tikrai tikiu, kad šita vieta iš juodosios skylės taps tikrų dalykų miesto centre. Ačiū. Dėkuoju, merė, jums. Kaip bus ta tvora, mes irgi išsiaiškinsime jau labai greitai, prasidės diskusija ir, na, matote ir skaidrės, daug istorijų, daug legendų slepia ir laiko savyje šios sienos. Ir puikiai jas žino ir jau perkantis yra gerbiamas Arvydas Anušauskas, istorikas Seimo narys, kuris mumis irgi yra. Daugelio knygų apie sovietų nusikaltimus autorius ir scenaristas dokumentinių filmų. Tai galbūt kažko mes nežinome, kad čia pradėjome taip labai plačiai užmojais diskutuoti. Pabūsiu tuo grinčiu, kuris jums kalėdą sugradins. Aš suprantu, kad jis norisi... Kartais norisi nugriauti kai kurios dalykus, bet penki objektai, šeštas yra tvora, taip pat įrašyta į paveldo sąrašą. Mes žinome Berlyno sienos likimą, ją visi išsinešiojo po gabaliuką, aš įsitikinęs, kad matyti, jeigu paskelbsiu, kad tai nepaveldo objektas, matyti irgi išnešios po gabaliuką, gal valstybei saudybei nereiks į tai net investuoti, bet vis dėlto tai yra dalis to komplekso, kuris dėja, kad neatsispindi tose nuotraukose, man už nugaros, jeigu ten būtų ikonografinė medžiaga, tai mes ko gero daugiau sužinotume, ne apie tai, kas čia buvo kalinami ir ką jie laisvalaikiu veikė, bet iš tikrųjų apie istorinės asmenybės, kurių nemenka dalis gyvenimo ir buvo susijusi su šiuo objektu. Jame jie praleido tikrai kai kurie tikrai nemažai laiko, kai kurie mažiau trumpiau, bet kalbant apie šį objektą, tai aišku, tos istorinės kalėjimo dalės, turiu galvoje ne administracinį kompleksą, o būtent tą tiesiogiai kalėjimo dalį ir gerą šią cerkvę, yra labiausiai saugotinos. Mano supratimu, bet jau kiek žinau iš pasaulinės praktikos, nė viena valstybė nesima bet jau tos istoriškiausios kalėjimo dalies griauti, o dažniausiai panaudoja ją pagal tą paskirtį, kokią jį gali nešti, tai yra turistinis objektas, tai yra filmavimo aikštelės, tai yra tai, kas duoda pinigus, per daug į tai neinvestuoja. Kiekvienas verslininkas pasakytų, tai ir būtų geriausia investicija nieko nedaryti tuose objektuose,
juos panaudoti kaip turistinį objektą. Aš suprantu, kad startuoliai irgi galvoja apie šį objektą. Nu, jeigu uždaryti kokį startuolį į kamerą, aš manau, kad procesas jų kūrybinis greičiau pajudėtų, galim tuo išbandyti, bet šiaip jau kalbant, žinoma, kad teritorija yra didelė ir joje yra pora pastatų, kiek aš žinau iš kultūros paveldo tos schemos, kurie nėra įrašyti paveldą, matyt, su jais galima daryti iš principo, nedarkant bendros visumos, ką norime, ten būtų viešbutis, galbūt netgi tam administracinėm pastate, ar startuolė, ar viešbutis, visą tai tikrai įmanomas dalykas. Tik aš noriu priminti, kad savo laiku, tai pas mus tos diskusijos apie Lukiškių kalėjimo tarp istorikų ateitį labai seniai yra prasidėjusios, per iš gerą ketvirtį amžiaus irgi buvo galvojama, kad jeigu uždarys kada nors, tai viena ar kitaip vis tiek turėtų būti įamžintos ir tos istorinės asmenybės, kurios yra svarbios ne tik mūsų tautai. Jeigu čia tik tai Žemaitę įamžinsim, kuri trumpai buvo kalinama, tai gal, aišku, irgi labai svarbu, tačiau yra ir kitų garsių asmenybių, žinoma, dažniausiai minimas Menachemas Beginas, Izraelio premjeras, kuris čia apie metus buvo kalinamas, tačiau yra ir kitų ir lietuvių, Adolfas Ramanauskas Vanagas kalėjimo ligoninėje, Marcelė Bubiliūtė, žvalgybos viena iš tokių istorinių asmenybių, Antanas Terleckas. Ir tas čia buvo kalinamas 80-metį disidentų, tikrai ne vienas. Tai yra daugybė žmonių, kurie ir mūsų istoriją suvaidino, sakyčiau, išskirtinį vaidmenį, vienai per kitaip tai gali jau būti kažkokiu būdu įamžinant, sukuriant papildomą trauką ir turistam ir duojantiems sužinoti apie Lietuvos istoriją. Na, pavyzdžiui, pastebėjau, kad mūsų kultūros paveldo aprašymas, nežinau, čia archeologinius tyrimus kas nors darė, matyt, kad nelabai tų tyrimų buvo savo laiku, gal čia kažkokių atradybų dar būtų, kurie pagyvintų tą aikštę, tas laisvas erdves. Kita vertus, nėra Lukiškių kalėjimo istorijos tarp 20-39 metų, kuomet Vilnius priklausė Lenkijai. Irgi istorijos dalis, irgi, turiu pasakyti, Lukiškių kalėjime kalėjo gana žinomų Lenkijos asmenybių, karininkų ir visko buvo. Iš tikrųjų, 18 metais Tomaševski išleido knygą Vilniaus Lukiškių kalėjimas Lenkijai. Lenkams tai yra žinomas objektas, jie irgi nori lankytų ir aš manau, kad žinant turizmo struktūrą Lietuvoje, Vilniuje, pagaliau tai tikrai dar 100 000 ko gero eurų be papildomų investicijų taip pat būtų galima gauti. Taip kad aš manau, reikia kalbėti ir kaip išnaudoti tą istorinį paveldą, kaip jo nesugriauti, bet kūrybiškai panaudoti. O visi tie papildomi dalykai, kaip viešbutis, startupai, dar kokiams reikmėms tos papildomos erdvės išnaudojamos, tos gali aišku egzistuoti, bet negriauti bendro to istoriškumo šiame objekte. Ir pasiteirauti gerbiamo kultūros paveldo departamento direktorius Vidmanto Bezaro, kaip čia su ta tvora galima bus išsinešioti ar ne, kokios jūsų mintys. Labadiena, tai pirmiausia, taip daugelis ryčių, taip ir kultūros paveldo vienas svarbiausių dalykų yra atsargumas. Tai prieš pradėdami kalbėti apie projektus, turbūt turim gerai ištyrinėti. Tikrai čia dar yra dar ir prieš tą kalėjimą buvusių etapą, kurio nelabai žinom. Tai šitoje vietoje susitelkė labai daug vertybių. Vertybės ir architektūrinės, planavimo, istorinės ir dailės. Tai paprastai tie procesai, dabar turim identifikuotas vertingiausias savybės,
Turbūt tai nėra vien tik kultūros paveldo departamento misija, kad numatyti, ką reikia saugoti. Mes galime ištirti ir tada visuomet turi apsispręsti, kurią dalį išsaugoti kaip etaloną, nejudinam, siliekam su visom detalėm, kurią galima keisti ir kurią galima nušluoti, nes čia yra iš tikrųjų daug pastatų, kurie tų verčių neturi. Ir, nu, idėjų gali būti įvairiausių. Aišku, po gerbiamo Anušausko pranešimo turbūt suvokiam, kad reikia ir įamžinti daug asmenybių čia nuo Julijos Žemaitės, Žymantienės Žemaitės kalėjusios ir kitų Lenkų veikėjų, Izraelio veikėjų iki Henriko Daktaro. Tai čia daug ką šitas sienos matė. Tai aš nenorėdamas gąsdinti, paprastai kultūros paveldą visai pradė, kad ateisi, neleis ir taip dėliau, galiu pasakyti, kad iš tikrųjų turim tas vertės, kuriam turim panaudoti naujam, įdomiam projektui sukurti. Kultūros paveldo departamentas, kultūros paveldo centras tikrai prie šito prisidės visomis jėgomis, identifikuot, kas tai yra vertingiausia, kurią dalį saugom, kurią galima naudoti miestui, šaliai, turizmui vystyti. Tai gal galėtume konkrečiai parodyti, ką čia galima būtų panaudota, ką kur galima būtų atsigratyti. Jūsų norime iškart, reiškia, kaip šiandien pagaliau, reiškia, sakau, taip, panaudoti galima viską, išsaugoti irgi galima viską padalį. O ko nereikia saugoti? Tai yra dar čia prie statų, pastatų, apleistų, griuvenų, kurias reikia šluoti ir griauti. Iš dalies turbūt čia problema atsiras tai, kad jeigu norės viešbutį, tai vienoje dalyje galbūt galima su autentiškais langeliais, kitoje dalyje reikės turbūt padidinti tam tikrą kiekį iš viso įleisti tos pastatus ir taip toliau. Bet visais atvejais čia reikia tartis. Čia yra ta vieta, kur labai daug interesų susigirsti ir verslo noras, ir kultūros paveldas, siekis išsakot ko daugiau. Bet nesam uždarai. Taip, ir turbūt laisviausi žmonės yra menininkai. Ačiū Jums, gerbiamas Bezarelį, yra menininkai. Ir norėčiau pakviesti Nacionalinės kūrybinių ir kultūrinių industrijų asociacijos pirmininkę Žvilę Dievarą, kurios turbūt per daug pristatinėti nereikia, prašau, kur yra bendrai kurėja, visuomenės naujamiesčio erdvės, loftas, 10 metus, prašau, Žvilė, veikiančios, na, ir atstovaujat daug institucijų kultūrinių. Kokios Jūsų būtų mintis vizijos, žvelgiant dabar į maketą, apskritai esant čia, kur čia tikrai koncertai galėtų būti labai geri? Tai žinokit, vienas išgelbės pasaulį. Tai vienareikšmiškai. Ir šiaip žinom, kokia čia atmosfera, kas iš tikrųjų kokia čia yra istorija. Aš tikrai esu įsitikinus, kad kultūra labai gali pravalyti visą šitą atmosferą ir ją pakeisti, kas jeigu ir buvote ekskursijose, matėt, kad laukia irgi yra tam tikros erdvės, kurios išpaišytos ir jau visai kitaip ten, ne, jau galima visai kitaip kvėduoti. Tai čia vienareikšmiškai ir kitas dalykas yra labai, kad teritorija turi būti atverta, ji turi būti vieša, čia tikrai galima sukurti tikrai gerą traukos tašką. Ir vėlgi prisiminus šitą vat, pusę miesto, aš netoli gyvenu, tai šita vieta yra apmirusi. Čia tikrai reikia veiksmo, čia tikrai reikia traukos taško ir kultūra menas tikrai tą gali padaryti. Ir kitas labai svarbus dalykas yra tame, ką aš ir girdėjau startuolį, aš tikrai matyčiau labai bendradarbiavimo kartu ir su startuoliais ir kultūriniam kūrybiniam industrijom. Tikrai manau, kad kūryba ir technologijos kartu gali labai daug įvairių ir inovacijų čia atsirasti ir įdomių dalykų. Ir kitas labai gal svarbus ir dalykas yra tame, kad iš tikrųjų nėra tokio kaip kūrybinių industrijų erdvės ar hubo. Tai to tikrai labai trūksta Vilniaus miestui. Ir aš tikrai labai manau, kad turime labai tokių įdomių kūrėjų, kurie tikrai labai norėtų prisidėti ir dirbti čia. Ir tiesiog linkiu nepamiršti to ir namo. Ačiū Živilė. Ir Jums tarytum pritardama, Jums ponia Kleponė, Daina Kleponė, kuri yra Verslios Lietuvos vadovė. Na, įmonė įstaiga atsakinga už skatinimą, verslumą ir eksportą Lietuvos. Ar čia objektas būtų skanus?
toksai iš tikrųjų šarmingas ir ta eklektika visa ir Art Deco ir tie plieniniai virbai ir gėlės darželiuose ir kruotas ant namų. Tai mes su kolega Mantu taip einam ir sakom, nu nieko čia nereikia keisti, nieko čia nereikia griauti, jisai toks žavus. Ir aš noriu pasakyti labai nuoširdžiai, kad prieš pusantro mėnesio mes turėjom startup fierą, organizavom didžiausią startuolių renginį Lietuvoje, buvo nemažai užsienio žiniasklaidos ir didžiausias Helsinkio dienraštis, jisai parašė labai didelį straipsnį, nuostabų straipsnį, nieko nemokėjom už tą straipsnį. Ir straipsnis vadinasi, kad Lietuva greitai jūs labai nustebins. Ir aš manau, kad šitas projektas tai yra būtent tas projektas, kur mes galim tikrai nustebinti visą pasaulį. Bet mums reikėtų pagalvoti apie tą žinią, kurią mes norime pasaulyje nunešti. Ir man atrodo, man bent jau kokios kilo emocijos šiandien, kad žinia yra tokia, kad iš tikrųjų mes turėjom tą padaryti prieš 30 metų, uždaryti tą po galais kalėjimą miesto širdyje, miesto centre. Nes mes patys išėjome iš kalėjimo prieš 30 metų, bet va to kalėjimo savo viduje kažkaip pat ėmėm ir neuždarėm. Galų gale mes jį uždarėm ir galbūt tai yra simbolis, kad mes atsiveriam bendruomenę, kad mes tampam bendruomeniškesni, kad mes, mumisai yra daugiau laisvės, mumisai yra daugiau kūrybos laisvės, mumisai daugiau yra inovacijų laisvės ir išradingo mąstymo. Ir už tai aš matyčiau tą žinią pasaulyje, kad štai žiūrėkite, mes tą kalėjimą, kuris buvo ir mūsų viduje po 50 metų ir dar Rusijos imperijos laikų ir visą kitą, mes jį transformavome į laisvą, atvirą tautą, kūrenčią tautą, inovatyvę tautą. Į šalį, kurioje mes turim jau virš 600 startuolių, kur mes turim fintechą, mes turim gofteką, mes turim CERNO naujus projektus. Mes tikrai esame nerealūs ir aš manau, kad šitas projektas, tai jisai turėtų būti vienas iš mūsų šalies tokių didesnių rinkodaros projektų. Ir dar irgi man jis labai asocijuojasi su, nu, aš žiauriai, man labai patinka mūsų viena lietuvių autorė, kuri rašo apie Vilnių 15, 16, 17 amžiai. Ir ta dvasia, kuri buvo tada, ta laisvė, kuris tas tautų katinas, tas profesijų katinas, verslų katinas ir vaikų smulkių verslų. Tai aš tiesiog matyčiau čia kaip simbolį mūsų laisvės, mūsų pasiekimų, atvirumo, kūrybos ir taip, tai gali būti startuoliai, tai gali būti kūrybinės industrijos, bet visų pirma, turi būti ta laisvės dvasia. Ačiū. Ačiū už tą simbolį ir dabar norėčiau pakviesti vieną turbūt strategiškiausių žmonių, Investuok Lietuvoje vadovą, Mantą Katiną, kuris kažkaip, man atrodo, bendrą kalbą randa tarp visų ir su visais ir taip rimtai iš akies į taikinį. Labai lūkesčius gerai. Tai ačiū visiems, manau, kad mano mintis labai panašias su prieš tai mūsų poros. Aš netgi važiuodamas kažkaip man tokie sakinys iškyla praeisim ir dumai. Tai reiškia minties kalėjimas. Aš galvoju, kad pasaulyje dabar labai daug kalbama apie tai, kad mūsų smegenys, mūsų mąstymas yra apribotas. Tai Vilnius jisai tikrai savo identitetą turi vienas mokinantį elementą, yra būtent tą atrakinti minties kalėjimą. Tikrai mes analizuojam per patrauklumą šalies miestus. Vilnių labai trūksta objekto, vienos terpės, kuris būtų pasaulyje lygiai. Pasaulyje lygiai pretenzija, mes turim gražų senamiestį, bet jis visur yra, kaip mes sakome, jis visur yra, turi tam tikrų panašumų. Tai man šiek tiek yra emocinis šokas, kai aš čia pasivaikščiau, šita vieta turi visus potencialius elementus, kad sukurti tą tautinį lygį erdvę. Ir aš irgi pritariu Dievaro šeimai, manau, kad tai yra kūrybinė industrijų terpė. Jei reiktų leisti atsprogdinti tos minties kalėjimus, tai yra meno žmonių, filosofijų žmonių reikalas. Technologijos ir verslai čia reikalingi dėl to, kad kiek mes kalbame apie kūrybinės industrijos, vizualiuosius verslus, tai virtual reality, visi dalykai, kurie mūsų laukia ateityje, jie irgi yra meno verslo formos. Tai jeigu sujungtume mes muziką, sujungtume vizualius namus ir sujungtume tas kūrybinės industrijos, kurios tikrai yra inovacijų srity, tai galbūt Vilnius taptų toks šiaurės šalių vardas tada dar. Tikrai Helsinkį, Oslą, Stokholmą aš nieko panašaus negirdėjau. Ir galbūt reiktų grįžti prie savo senos
tos Vilniaus legendos, kad mes esame miestas, kuris šūkė ją. Ačiū. Ačiū Jums, Montai. Kadangi mes turime išvidėti garbų žmogų Rasą Antanavičiūtį, kuri yra menotyros mokslo daktarė, Lietuvos paviljono Venecijos vienalėje komisarė, nežinau, kaip Jums atrodo, čia ta saulė į jūrą gerai skambėtų, jeigu Jūs mėliuko papildytume pirmaus. Mes jau aptarėme šitą reikalą. Skambėtų puikiai, tikrai tam centrinė erdvė. Tikrai būtų galima pradėti valyti mūsų širdis su saulė rinkimu. Bet iš tikrųjų aš turėjau tokius praktinius ir daugiau turbūt palinkėjimus, o ne pasiūlymus. Tai vienas iš tokių dalykų labai labai svarbių ir kuriuo reikėtų iš karto užsiimti, tai manau saugojimas to, kas dar čia yra. Nes šiuo metu visas šitas kompleksas yra tikrai išlikęs labai gerai su puikiausiam autentiškom detalėm. Ir jis išliko gerai dėl to, kad čia visą laiką buvo žmonės. Visą laiką pastatas buvo naudojamas. Jeigu mes dabar galvosim 3 metus, ką čia daryti, ir pastatas stovės tuščias ir šildymas bus išjungtas, mes prarasim viską, ką išsaugojo kalėjimas per šitą daugiau negu 100 metų. Tai tikrai reikėtų apie tai pagalvoti. Kitas dalykas, aš manau, kad galvojant apie tai, kaip panaudoti ir kaip toliau projektuoti šitą erdvę, reikėtų galvoti apie visą aplinkui esantį kvartalą ir žiūrėti į tai, kaip į to kvartalo dalį, tai yra galvoti apie tai, kas yra už šitos tvoros. Nes daugeliu atveju ta miesto urbanistinė infrastruktūra jinai yra tarsi nutrūkusi. Tarsi eina gatvės ir staiga toksai tuščia erdvė, labai panaši į buvusią sinagogos kiemą senamiestį, kur ateini ir jauti, kad čia kažko trūksta, kažkas netaip, nepadaryta iki galo. Na ir dar su tuo atvirumu ir funkcijom, tai galvoju, kad tikrai galėtų būti tai daugiafunkcinis kompleksas. Tai ne vien tik tai startuoliai, ne vien tik tai viešbutis, ne vien tik tai vienos funkcijos dalykai, kas pritrauktų įvairesnį auditoriją ir tas kvartalas galėtų būti gyvesnis ir įvairesnis. Na ir čia šitam kontekste galvoju, kad būtinai reiktų nepamiršti kažkokią tai dalį palikti kalėjimo istorijos, nežinau kam, parodymui, ekspozicijai. Ir taip pat saugoti tai, kas yra kalėjime sukaupta, tai yra, žinau, kad yra archyvas, bet saugoti taip pat ir žmonės, pavyzdžiui, va, direktorius, kuris čia dirbė 7 metus, žinau, unikaliausių dalykų, tai jų nepamiršti ir juos turėti savo užrašų knygelį, jų kontaktus ir naudotis progą dar gauti tos gyvosios istorijos. Na ir, pavyzdžiui, apie daugį funkciškumą, tai Dailės akademijos dėstytojas, pernai miręs Audrius Mickevičius 4 metus darė Lukiškių kalėjimą projektą, kūrė filmą ir direktorius man pasakojo, kad vienas iš jo pasiūlymų ir jo svajonių buvo užveisti avilių Lukiškėse ant stogų kur nors ir padaryti Lukiškių bityną. Tai aš linkiu, kad tokios idėjos galėtų gyvuoti čia ir Lukiškių medus galėtų būti vienas iš gerų suvenyrų. Ačiū Jums, gal direktoriui Liudį leisime pasisakyti vėliau, o dabar norėčiau pakviesti Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacijos direktorių Mindaugą Statulevičių, kuris, na, su kolegomis mato čia biurus, viešbutis, ką dar? Ačiū. Tai aš pradėdamas gal irgi norėčiau sugrįžti padėkodamas ministrui, kuris pagaliau ėmėsi ir užbaigė, ne tik ėmėsi, bet ir užbaigė, nes pasiėmusių pradėti procesą buvo nemažai iki jo, bet užbaigė šitą didelį darbą. Turbūt nebuvo taip sunku, kaip atrodė, galbūt. Ne, bet tikrai nuveiktas didelis darbas ir atverta labai, labai įdomi ir jautri erdvė. Kalbant apie nekilnojamo turto verslo vystytojai, matyti visiems planuojama nuomonė, kad čia norima iš karto pulti kažką tai statyti, greuti ir panašiai. Tai tikrai, ką išgirdom prieš tai, apribojimų yra tikrai daug ir tai yra pagrindinė rizika, kuri verslą truputį, sakykime, sulaikys, bent pagrindiniai stadijai nuo aktyvaus, na, nežinau, domėjimuose, dalyvavimo šitam procese, bet labai džiugu, kad turim tokius renginius ir turėsim jų tik dar daugiau, kad diskusiją pradame kuo anksčiau, nes čia atsirasti šitoj miesto daly, šitoj Vilniaus daly, tikrai reikėjo gyvybės, nes
2 hektarai teritorija, kuri tiesiog išimta iš miesto, ne iš miesto audinio, prie kurios yra nelengva privažiuoti, sunku prisiparkuoti, sunku atėti kažką daryti, tai tikrai buvo toks nonsensas. Ir pasaulyje turim labai įvairių pavyzdžių, teko pasidomėti, ruošiantis, kasgi atsiranda tuose objektuose pasaulyje. Apie viešbučius esame daug girdėję, ypač centrinėse miesto dalyse, netgi tam pačiam Bostone yra buvusi kalėjimai, kur tas Liberty viešbutis, Liberty Hotel, ne? Tai irgi ta pati laisvės, nepriklausomybės idėja iš karto atnešama, kaip vėliava iškeliama ir tampa labai patraukliai. Tai ligoninės, mokyklos, taip pat aktyvios verslo, sakykime, zonos, neatmetant ir startuolių, sakykime, ekosistemos įsikūrimo, bet mes pasisakytume ir matytume čia nais miksą ir daugiai funkciškumą, nes tai gali įpūsti gyvybės šitą teritoriją. Jeigu čia bus viena funkcija, jeigu čia bus viena veikla, jinai taps tikėtina, vėl taps labiau uždara teritorija. Jeigu atsiranda daugiai funkciškumas, atsiranda galbūt tas pats mini muziejus, kažkokia tai verslo objektai atsiranda, na, apie gyvenimą čia turbūt sunku yra kalbėti, turbūt tik apie laikiną apsistojimą, apie viešbučius, apie kažkokį galbūt jaunimo, studentų, nežinau, stotelę tam tikrą laikiną, bet tos daugiai funkciškumas turbūt ir galėtų lemti gyvybę šitos teritorijos. Tai tikrai ačiū už diskusiją, labai malonu, kad verslas yra kviečiamas įsitraukti ankstyvoj stadijoj, tikrai norėsiu būti partneriai dabar šitą procesą. Ačiū. Ačiū, gerbiamas Gintautai. Jau minėti startuoliai ir jų kūrybinė laisvė kameroje potenciali tariama ir mes norime pakviesti Vilniaus Tech Park vadovą Darių Žakaitį, kuris atvirai šiek tiek baiminasi verslo gigantų ir tos laisvės suvaržymą galbūt kūrybinės. Diena visiems, labai ačiū, gal nėra taip, kad labai baiminamės, nesigaus, tai nesigaus, žinai, bet jau, iš tikrųjų, norėčiau visos bendruomenės vardu pakalbėti, turim šiokią tokią patirtį renovacijos ir to, ką galima padaryti, kaip tai galima padaryti ir iš tikrųjų tai norėčiau pasinaudoti šitą progą ir pasakyti turbūt, kodėl mano supratimu startuoliai yra trys dalykai, kodėl startuoliai gerai ir kodėl reikia auginti tą ekosistemą. Tai žiūrėkit, startuoliai visiems mūsų sukurta tūkstančiai darbo vietų. Du didžiausi startuoliai, nežinau, ar jūs žinot, sėkmingiausias Tesoneto grupė yra jau šiandien virš 700 darbuotojų dirba. 700 aukštai apmokamų darbo vietų. Tai kartu su Vintedais jau visas tūkstantis, kas yra daugiau negu koks nors didelis pramonės gigantas kaip Rokiškio sūris. Tai yra tikrai visiems gerai, pritraukia investicijas, kuria darbo vietų. Antras dalykas, startuoliai labai dinamiškai ir auga. Tai, ką minėjo Daina, 3600 startuolių kažkur Lietuvoje. Vien per praeitus metus dvigubai augimo tempai padidėjo dvigubai ir vat, ministras yra iškėlęs tūkstančio tikslą. Tai iš tikrųjų būtų didelė paskata, nes infrastruktūra neauga taip greitai, startuolio pritraikyta infrastruktūra neauga taip greitai, kaip startuolio auga. Taip. Ir Tech Parkas yra pilnai užpildytas, 800 darbo vietų, 70 kompanijų yra viskas visiškai pilnai užbukinta ir kokie 100 kompanijų laukia eilėje. Manto žmonės veda pas mus norinčius įsikurti užsienio startuolius, dėje mes neturim ką parodyti, neturim kur priimti. Ir trečias dalykas, tokio objekto atsiradimas startuolių, multifunkcinio, kultūrinio, jisai tikrai būtų pakankamai didelis argumentas užsienio aplinkinių šalių kompanijų čia kurtis ir lietuviams grįžti dirbti į Lietuvą. Kadangi esu pačioje ekosistemoje širdį dirbu, galiu pasakyti, jau matau 10 žmonių, kurie grįžta iš Londono, iš Berlyno, metą tikrai labai gerus, gerai apmokamus, samdomus darbus ir grįžta į Lietuvą, kuria savo kompaniją, savo verslus
ir garsina Lietuvą. Tai šitie mano trys išvardinti dalykai, aš manau, yra pakankamai rimti argumentai, kodėl toks kažkur čia infrastruktūrinis dalykas, vizualiais tiek su scenos menais yra daug, daug kartų daroma projektų, tam pačiam tiek parkiai ištisai vyksta kartu su ekonomikos ministerija lyderystės, kaip tai konvertuoti į tokį šiuolaikinį rabą. Ir... Taigi mes tikrai norime jūsų aktyvaus įsitraukimo, jeigu turite ką pasakyti, norite taip padiskutuoti, išreikšti nuogastavimus ir džiaugsmus, tai prašome, na, atsistokite, prisistatykite, priminkite ir klausome jūsų. Evelda Šeštauskanė, viešbučių restoranų asociacijos prezidentė. Aš labai pritariu čia tom gražiom idėjom, tik norėčiau palinkėti, jeigu būtų tokia galimybė, kad kol įsigyvendins kažkokia idėja, kad šitos salės dabar būtų naudojamos, kad galima būtų išsinomoti konferencijai, kažkokiam renginiui, kad tiesiog gyventų, kol bus nuspręsta, ką iš tiesų daryti. O ministras pabėgo, aš kaip tik norėjau jo paklausti. Aš kaip žinodamas. Bet gal kolega ministras galėtų bent jau pagalvoti, kas galėtų būti vat, jau rytoj. Taip, vykdomas ekskursijos vietų nebėra. Ekskursijos gerai, bet... Esminis dabar dalykas yra vis dėlto, kas prisijama atsakomybę. Ką aš sakiau ir kolegai ministrui, kad vis dėlto negalima perduoti turto banko. Nes reikia suprasti turto banko funkcijas. Turto bankas, jis neužsiema objektų vystymu, jis užsiema privatizacija. Tuomet vienintelis būtų kelias privatizacija. Tai šioje vietoje reiktų su savivaldybe atsakyti klausimą, ar savivaldybė prisijima ir vyriausybės nutarimas, vyriausybės nutarimas būtų, kuris atiduoda savininko teises savivaldybei, ar vis dėlto mes žiūrime į vieną iš mūsų pavaldžių vyriausybės įstaigų ir tuomet jau kalbame apie tolesnius etapus. Šiandien dienai aš matyčiau, kad turbūt savivaldybė būtų geriausia atsakymą šiam dalykui, tiek su resursų prasme, tiek su to bendro matymo prasme. O toliau, aišku, objektas tikrai turi išnaudoti tas sales ir tos ekskursijos, kurios vyksta, jos turėtų būti suintensyvintos, nes man atrodo, mes turim čia panašų paradoksą kaip su atominė, kur yra eilės ateiti, turime objektą, bet neturime pakankamai laiko toms ekskursijoms vykdyti, o tai iš tiesų galima būtų daryti. Ir čia dėl tos tvoros irgi. Čia ir toks įdomus niuansas, nes aš nežinau, visi jie pro tą patį įėjimą ir kiek jūs Vilniuje įėjimą tokių vietų, kur paspaudžia, čia atsidaro, įleidžia, žinai, pažiūri, dar vienas duris, jis turi savo vaimą. Ir reiktų spręsti turbūt bendrai, ar tikrai ta tvora taip jau tą mintį, sakykime, už laiko, ar galbūt mes galim tą tvorą apipavidalinti, kad tai būtų pakankamai įdomi, ir tuomet visi būtų ir vilkės status yra visi. Bet prieš tvorą Remigijus Šimašius labai daug. Man tai labai svarbu skambėti, kad savivaldybė resursų čia daugiausiai Lietuvoje turi, tai aišku, labai linkėčiau vyriausybei, kad taip ir būtų, nes vilniečiai turi resursų, bet finansuojame labai daug kitų miestų projektų iš to. Bet iš tiesų aš manau, kad būtų logiška, kad savivaldybė būtų pagrindinis žaidėjas iš to projekto vystymo. Ir na, natūralu, kad tada ieškodome bendryščių ir partneryščių, o tų partneryščių čia tikrai bus ne viena. Ir vėlgi, aš kaip šiandien kartą, ką mes šnekame, labai gražiai pasakom, kad džiaugiamės įsidėlom, čia tas turėtų būti ir tas turėtų būti, bet mes galime, nors tokios istorijos gyvenimas, kol kas šiandien baksta ir tokia, kad šitas kokos, kad čia mums vėlis įdėliausia būtų, o čia dar startuoju gabai, o čia kultūrinė erdvė, o čia kažkaip ir vis jau paleidžiame tarp pat ką. O reikia to, nes norint pristraukti partnerystės po visų diskusijų ir skelbti konkursus, kas čia teikia, tai reikia labai aiškiai pasakyti, kur ir ko mes iš principo norim. Mes negalime skelbti, kad norim bet kur toje teritorijoje, bet ko. Tai man atrodo, tas nelabai svarbu, aš turiu pasakyti, kad tikrai labai džiaugčiausi, jeigu vyriausybė nepažiūrėti to, tai labai paprastuoju būdu, kad kartą turto banko ir viskas. Tai manau, kad savivaldybė tikrai būtų logiška institucija, kurioje darbūtai, ar su kažkokiais įpareigojimais, ar ne, aišku, pavaldosiuminiai įpareigojimai, bet kokia atveju yra. Man atrodo, ką departamento vadovas pasakė, tai yra labai teisinga ir prasminga. Pavaldosiuminiai prasme, kaip visą laiką, dirbti neskubėti, taip, jeigu spėjonės,
Nes neskubant neužmiršti, kad pastatas turbūt šildomas ir saugomas, kas yra, nes nieko nedarant vis praradimu, bet vėliau atskirti, kas yra labai brangu ir saugotina, kas yra elementai saugotina, o kas galbūt visai nesaugotina. Tai čia mes irgi visą laiką galime labai drąsiai pasakyti, kad čia labai faina tvara apie svečią įėjimas, kai praeisim prie praktinės dalykų, kai reikės 3000 žmonių pradą įėjimą įeiti, tai kažkas ką mes šiandien įeina turėsim, ką? Ne taip. Ir aišku, tvaros elementai yra viena, pati tvara yra kita. Yra daugybė galimų sprendimų pradėtojai. Vienas miestas nuo to laiko, kai tvorą apgriovė, tvorą sieną, gynybinę aplink miestą, apskritai suklestėjo. Nors kaip skausminga, tai būtų buvo pavaldo prasme. Tai šitą tvorą, aš nežinau, galime mes saugoti 93 metų tą tvorą Rusijos imperijos kaip kažkokį labai didelį palikimą. Galima traktuoti, kad tai nėra didelis palikimas, nes tai yra elementari tvora. Ir tiesą sakant, ir šitas dalykus, kaip pažiūrės, iš tikrųjų nesiūlo cerkės pasto griauti, manau, kad jis yra išnaudotinas labai daugam, bet irgi neįsivarykim savęs medį. Tai yra, kiek aš žinau, kartotinis projektas, kur nei pirmasis čia tas pastas pagal tą projektą pastatyta, nei paskutinis. Yra daugybė pastatų. Po Rusiją pavažinėjus, mes tų pastatų spėjo, kad esame, jeigu ne keliolika, tai bent kelis. Tai irgi žiūrėkime adekvačiai iš tos dalykus. Pats pastatas, taip keli kalėjimai tokie buvo pastatyti, bet taip po ideologija tokia visoje Europoje, po fokoptumas disciplinuoti pastą išleidimą, buvo labai aiškiai ideologija. Ir vėlgi, elementas visada svarbu, bet neįsikalbėkime savo to unikalumo, kurio čia nėra. Tai yra unikalus pastas Vilniaus kontekste, bet ne Europos kontekste. Jeigu mes unikaliai ateitį čia pastatysime, taip, tada šitą vietą bus unikaliai. Bet būtent unikaliai ateitį su paveldo elementais. Nes jeigu unikaliai saugosime su visom tvarom, tai tas pastas nebus unikalus. Jis bus toksai. Taip, dabar Žakaitis, taip. Aš norėjau dar trumpai pasinaudoti irgi progą pasakyti, kad jeigu kalbam apie tuos pastatus, kad tai čia dar kokie trys pastatai buvo po gatvės stovi. Institutai visi vietą pasėdė, tai kažkokių vietų pasėdė. Jo, tai čia kokie, jo, dar kokie 20 tūkstančių kvadratinių metrų šalia yra, tai manau, kad neapkraukiam turto banko, nes jisai jau kokius tris metus tenai neįsprendžia, ką darys su tais pastatais. Tai, tikėtina, kad gavęs dar 20 tūkstančių iš mano tokios kuklios patirties verslo turėtų tikrai nepalengvėti užduotis. Tai čia tokia mano dalyka. Taip, prašau, kokios kultūros ministrė Elena Rukytė Jonson. Labai diena visiems. Labai džiugu išgirdau daug gražių minčių, kurios iš tikrųjų susiveda į vieną. Iš ties tai turi būti funkcijų, erdvių, kažkokia samplaika. Su turbūt pagrindinėmis veiklomis, vis dėlto kūrybinėmis startuolių, tai yra inovacijos ir kūryba susitinka. Labai palaikau mintį, kad iš tikrųjų reikia išlaikyti paveldą. Čia nesileidžiant į detalės, bet ta tvora, matau, sukėlė diskusijų, reiškia, ta diskusija tikrai bus didelė. Labai palaikau mintį, kad tos tvoros neliktų, liktų galbūt kažkokia dalis, kuri būtų susijusi tiesiogiai su muziejaus istorija, kur žmogus norėtų patirti tą jausmą. Dabar, kalbant apie pačią vietą, mes kalbame valstybiniu mastu apie sąmoningos, tos sumanios visuomenės, ar ne, siekėmybė. Tai aš manau, kad tokia vieta, strateginė vieta ir, net sakyčiau, valstybės mastu labai svarbi vieta, mes žinome Lukiškių aikštė, kiek sukėlė aistrų dėl paminklo, reiškia, mūsų memorialų įjačinimo. Tai reiškia, ta vieta yra ypatingos auros, ypatingos svarbos. Tai tokioje vietoje iš tikrųjų mes galime pademonstruoti savo valią ir parodyti, kaip mes galime bendradarbiauti tiek miestas, tiek valstybė, tiek privatus sektorius. Ir aišku, rodyti per kažkokį unikalų modelį, kuris kalbėtų apie būtent mūsų sąmonės lūžį pasikeitimą. Jis iš tikrųjų turėtų būti ta vieta, kuri visam pasauliui pasakytų, kad mes išlipome iš savo pasakų kalėjimo, kad mes esame tikrai laisvi ir kad mes esame kūrybingi, išradingi ir šviesų žmonės. Tai gaila, kad laiko neužteko, nes mes čia dirbome grupę žmonių su kūrybinių ir kultūrinių industrijų asociacija, su Lietuvos dizaino bloku, Lietuvos ekologinio dizaino asociacija, mes ateities institutas visi kartu dirbome prie vizijos, mes ją norėjom čia ir pateikti, tikiuosi, kad netrukus
bus organizuojama antra diskusija ir mes galėsime visą tai išdėstyti, bet apie tai, apie ką mes šnekame savo vizijoje, tai būtent ten susijungia viskas. Verslas, mokslas, inovacijos, kultūra, tvarus ir sąmoningas žmonių gerovės kūrimas ir sąmoningos visuomenės apraiškos, tokios labai konkrečios, su konkrečiu pavyzdžiu. Tai kalbame ir apie kūrybinės industrijos, kurios paliečia ten tokias sritis kaip ir žaidimo industrija, 3D, 2D, visi startuoliai, kurie dirba su įvairiomis inovatyvimis idėjomis ir yra tarp mokslo, kūrybos ir verslo, visi gali ten rasti savo vietą ir žinoma, viešbučių ir paslaugų tinklas yra neišvengiamas. Tai aš matau kaip tokį iš tikrųjų unikalų darinį, kuris akivaizdžiai visiems kalbėtų apie mūsų naują sąmonę. Ir čia aš manau, kad tikrai Vilnius galėtų paimti tą pagrindinį kapitono postą ir vairuoti šitą laivą, o valstybė iš tikrųjų turėtų nenusisukti, o investuoti jei ne į kietąją dalį, tai į minkštąją tikrai taip. Nes tai yra bendras reikalas, bendravalstybinis reikalas ir šito šanso mes neturime praleisti. Mes turime nors vieną kartą parodyti ir nebebaksnuojant tiestus, kurie jau senai nuvažiavė ir jau pasidarė tokius du traukos taškus. Mes turime vis dėlto parodyti savo išprusimą ir sąmonės lūžį per savo darbus. Tai aš labai palinkėsiu sėkmės ir aš tikiuosi, kad bus sudarytos sąlygos pristatyti mūsų viziją, kur yra būtent apjungianti visas tas mintis, kurios šeši dieną buvo išsakytos ir mes tuo labai labai džiaugiamės, nes pataikė tiesiai 10 000. Ačiū. O ponia Rienai, labai labai trumpai, tai Skandinavijos pavyzdžių. Gerbiamas Mandas irgi sakė, Skandinavai tokio simbolio neturi. O kaip Skandinavai, ponia Lijana, pasinaudotų tokiu? Norvegijoje, kaip žinia, taip pat yra tiek Osle, kitose miestuose yra uždarytų įkalinimo įstaigų ir kaip tik šiuo metu vyksta vėlgi sprendimai, bet visos panašios įstaigos, kurios Skandinavijoje buvo uždarytos arba dabar yra uždarytos ir galvojama, ką jose veikti arba kam tas patalpas atiduoti, tai paprastai krypsta į multifunkcinius centrus, bet su labai dideliu svoriu į kūrybinės industrijas, į meną, kultūrą, bet kartu bendradarbiaujant su verslu. Ir aišku, startuoliai visada eina šalia, nes tai yra tiesiog neišvengiama, jeigu norime kažkur nukeliauti toliau, tai jie turi tarpti mūsų, kaip sakyti, gražioje bendruomenė. Taip, gerbiamas pakalbės dabar, vyriausiasis miesto architektas. Klausimas tas toksai labai svarbus, ką išsaugoti, ko neišsaugoti. Plytelės 100 metų, kai kur išklotos yra 3 metų, rodė direktorius, jos jau praktiškai nebenaudojamos, neeksploatuojamos. Aš gal papasakosiu šiek tiek apie savo patirtį. Esu būdęs tokiam kalėjime Stokholme, Stokholme vadinasi, viešbutis. Ir visiems patarčiau, važiuojant į Stokholmą, jį neapsistoti, bet jis yra tikrai unikali. Tu ateini į kamerą, atsilenki lovą. Aišku, lovos matrasas labai geras. Nueini ryte, suvalgai pusryčius kalėjimo valgykloje, lipi tais metaliniais laiptais. Galiu prisipažinti vieną dalyką, kad niekur nebuvau taip gerai miegojęs kaip toje kameroje. Tai savo kelionių istorija. Durys lygia originalios, sakute. Ant sienos kabo pikčiausios toje vietoje. Čiausio toje kameroje kalėjusios žmogaus istorija. Na, mano atveju tai buvo daug maž ponios Gružaitės analogas Švedijoje 19 amžiuje. Tai žodžiu, patirties prasme, tai iš tikrųjų galima sukurti unikalią vietą, kuri būtų įdomi aplankyti visiems. Dabar kalbant apie multifunkciškumą, tai mes jau dabar turim 5 paskirtis, kurios čia gali būti šitos diskusijos metu. Kūrybinės industrijos, viešbutis, startuoliai, muziejus ir kad buvo 5 skaičiavimas. Jo, bitės galėtų būti taip pat ant stogo. Tai, ta prasme, tai šitoje vietoje tas multifunkciškumas įsišaukia ir kitų dalykų. Tvoros klausimas, man atrodo, yra esminis. Jeigu Berlyne būtų likus tvora, tas vietas nebūtų taip sužibėjęs, kaip jis sužibėjo dabar. Tvoros nuėmimas atidarė naujas erdves, naujas galimybės, naujas ryšius. Mano dėstytojas, dabar jau amžinatilis profesorius Masvytis, yra praeišę šitos teritorijos jau irgi vizijas ir aš iki šiol atsimenu tą pasažą, kuris čia
praeina pro šitą tarpą, čia susiformuoja bendramiestinė erdvė ir išeina per kitą kalėjimo pusę. Tai akivaizdu, kad tuos ryšius tikrai reikia atverti, jeigu mes norim gyvybingos ir į miesto gyvenimą integruojamos erdvės. Visi objektai, kurie yra uždari, jie paprastai kelia mieste problemą, netgi paimti prezidentūrą. Yra ta pati uždara teritorija ir aplink ją nelabai kažkas kuris, nes tiesiog miestas yra ryšiai, tankis, praeitimai ir netikėtų erdvių gausa. Todėl, man atrodo, tas tvoros praardymas tikrai atvertų daugybę naujų erdvių ir vėl atsivertų daugybę naujų idėjų. Ir mes kaip savivaldybė tikrai būtume pasiryžę organizuoti visas įmanomas kūrybinės dirbtuvės diskusijas, kad rasti pačias geriausias funkcijas šitoms naujoms erdvėms. O paveldo čia labai daug ir paveldo apsauga yra be kompromisinė šitoje vietoje iš tikrųjų. Taip, dar ministrė norėjote, tai čia galima tai savivaldybė atiduoti ar ne? Tai vienas ir sprendimų tikrai toks. Bet realiausias turbūt ar ne? Dabar nenorėčiau to vertinti. Vilniaus miesto architekto darbas tikrai įdėmtas, tai bus miego sutrikimų įmedam kreiptis, nes manau galime padėti. Labai pritariu dėl tvorų iš tikrųjų, nes mano nuomonė tos tvoros turi būti kuo greičiau nugriautos, kaip tas dabar ir Rasų gatvės teritorija, ten yra dar vietelį, nenaudojami pastatai griauti, griuvimo tikrai prasidėjo. Pirmiausia, tą du mes ir su meru kalbėjom dar ir sniego gatvės teritorija veikis, ten taip pat turi nusigriauti tos tvoros. Tai jo vestinti, tai trumpai tokį norėjau pastatyti, pasakyti, es irgi turi panašų kalėjimą nebenaudojimą, panašių laikotų pastatytas, tai europinių lėšų pagalba dar tada į muziejų sveikinių sukurti. Taip, prašau, prisistatykite. Labadiena, Rūta Leitanaitė, Lietuvos architektų sąjungos pirmininkė. Simboliškai vėl motoros, bet norėjau pasakyti, kad Lukiškių kalėjimas šiandien yra na, kaip visiškai atitverta uždara lastelė ir labai pritarčiau Rasai, kuri išėjo. Jis paminėjo, kaip yra svarbu matyti šį kalėjimą platesnėme kontekste ir sakyčiau, kad būtina žiūrėti ne tik tai aplinkinį kvartalą, bet apskritai į miesto centrą, nes kalėjimas yra susikirtime kelių ašių, tai yra Gedimino prospektas, žinome, koks jis yra gyvas kabutėse tarp Lukiškių aikštės ir Seimo. Kita šis formuojasi, tai yra naujasis miesto verslo centras kartu su administraciniu centru dešinėje Neries krante per Baltą tiltą įsiperskėlė Lukiškių aikštę ir tęsis iki būsimosios nacionalinės koncertų salės. Taip kad turime labai daug įvairiausių objektų aplinkui išžiūrint miesto centro masteliu ir turime poreikį atgaivinti miesto dalį tarp Lukiškių aikštės ir Seimo rūmų. Kalbėdami apie funkcijas ir pagalvokime, o ko čia trūksta, kad miesto funkcijos čia pasipildytų. Visi šiandien išsakyti pasiūlymai, manau, puikiai papildo jau egzistuojančias funkcijas ir siūlo tai, ko trūksta miesto centrui. Antras dalykas, ką norėčiau šiandien labai palinkėti, tai puiki diskusija, puiki pradžia ir šitą kokią pradžią tikrai reikia mamos arba tėčio, tai yra atsakingo moderatoriaus, kuris testų šios pokalbius, kad jie virstų tikrai sprendimus. Ir manau, kad šiuo atveju greičiausiai savivaldybė liks kraštinė, tai jiems didelės sėkmės ir sukaupti visas pajėgas, sukviesti, nepamiršti nieko. Tai tėtis bus teisingumo ministras, taip jūs jau prižadat, tada geras vaikas, gerbiamas Remigijus ir tvarkysto tą savo kambarį. Na, aš nuo architektų bendruomenės noriu pasakyti, kad na, miestas vystosi matyti pagal tradicinę schemą, pirma yra žodis, toliau yra kūnas ir paskui veiksmas, pinigai matyti įsiterpę tarp žodžio ir veiksmo. Architektai padeda suformuoti kūną, kuris na, įgalina padarytiems sprendimams tapti veiksmu. Ir noriu pasiūlyti tą formatą, kurį minėjo ir vyriausias miesto architektas Mindaugas Pakalnis. Kūrybinės dirbtuvės tikrai galėtų padėti vizualizuoti įvairiausius scenarijus. Nes tai, ką mes kalbame, pasižiūrėkime, kaip tai atrodo esamose pastatose, pažiūrėkime, kaip atrodytų variantas, jeigu nugriautume pusę pastatų, kaip atrodytų variantas, jeigu nieko nenugriautume. Ačiū. Galbūt architektūriniai konkursai ir atskiriam pastatam ir atskiriam pastato dalim. Dėkui, o gal bendruomenei nieko netrūksta, čia žinome, mes kvietime bendruomenės atstovus, ar jūs čia esate? Tikrai žinau, Ula čia gyvenusi, architektūros istorikė, Ula Tornau, gal nieko netrūksta tai bendruomenei, ta tvora gal tinka ir patinka? Tai
gyvenama 46 metų, tai puikiai žinau tikrai šitą kvartalą, gal tu todėl rašiau, rinkausi rašti disertaciją apie jį. Tai labai yra įdomu, kad nuo 45 metų iš tiesų ir buvo bandoma kažkaip tai susitvarkyti su tą tvorą iš to uždarų kvartalo, nes iš esmės labai aktyviai buvo planuojama šitą miesto dalis, tačiau būtent toks griozdiškas uždaras kvartalas iš vienos pusės labai nereprezentatyvių funkcijų, iš kitos labai trukdė racionaliai kažkaip jį suplanuoti. Tai aš manau, mes po tiekos metų, po 70 metų grįžtame prie tos pačios problemos. Ir aš tai tiesiog labai džiaugiuosi, kad taip anksti prasideda diskusija taip pat. Tebe gyvenu šioje teritorijoje ir dabar jau kaip ir būdna truputį, kad išsikėlė visi gyventojai, nes aš taip buvau labai pripratus prie 600, ar ne? Maždaug čia jau buvusiu, dabar man asmeniškai, kadangi tai buvo visiškai įprasta, tai ne, aš juokavau, žinoma, kad džiaugiuosi, kad nusimato naujos funkcijos ir galima kažkaip tai tikėtis aktyvuoti kvartalą, nes netgi buvo akivaizdu, kaip po kelių metų galų gale atsidavus, rekonstruoti Mažvydo bibliotekai, labai labai stipriai suaktyvėjo visas Gedimino prospekto galas. Tai būtent ir ką Rūta minėjo, kad daugelis jau minėjo, turint omeny ir tas svarbes einančias trasas, urbanistinės ir panašiai, tai čia būtų puiki proga miesto centre kažkaip tai turėti aktyvų, įdomų, kūrybišką kvartalą, bet vėlgi sumodama patų, kas irgi buvo pasakyta, norėčiau palinkėti, nepamiršti ir tos istorinės dalies. Manau, su tvora čia būtų labai sudėtinga, labai norėtųsi ją pradėti kažkaip atverti bent jau jos dalis. Tačiau vėlgi galbūt nesusifokusuoti tokias labai tik populiarias, naujas funkcijas, inovatyvumą, čia be abejo labai reikia, bet be abejo reikia nepamiršti ir istorijos, ir galbūt labai svarbu būtų, kad šioje teritorijoje atsirastų ar kalėjimo muziejus, ar kažkoksai tai muziejus, kuriame būtų žmonės saugantis visą tai, kas jau yra, nes kaip prasa, pradžiūtė minėjo būklę šio pastato ir šių pastatų, šio komplekso, yra neįtikėtinai gera. Aš labai siūlyčiau kažkaip tai galbūt rasti lėšų dokumentuoti, tiesiog tą dabartinę būklę, suvesti puikius architektūros fotografus, kurie galėtų tai padaryti, kad tiesiog bent jau tai, kas vis vėliau keičiama, būtų neprarasta ir ta informacija išliktų. Bet tiesiog džiaugiuosi, kad visas tas procesas prasidėjo ir tikiuosi, kad intensyviai vyktų toliau. Taip, ačiū, Ūla, mes ten matome pakeltą ranką, tai prašau, prisistatykit. Ačiū, laba diena, Turto banko generalinė vadovė Inga Černiūtė. Girdėjau čia šiek tiek to skepsio turto banko atžvilgiu, tai bus turto bankui viskas. Tai žinokit, su tais pastatais net ir viskas paprasta, norėtųsi tikėti, kad tai ne tik kvadratai. Pirmiausia yra vertės kūrimas ir istorija. Tai būtent apie tokį pastatą mes ir šiuo metu kalbam. Visi vieningai sutarė, kad jis turi kurti vertę. Kokią vertę mums susitartų? Kultūrinė, socialinė, ekonominė, inovacijos. Viskas yra apie vertės kūrimą. Bet daug svarbiau, ar su ta tvora, ar be tos tvoros mes kalbam apie Vilniaus miesto būsimą arteriją. Tai tikrai bus intensyvesnis judėjimas, tikrai tą arteriją pradės tekėti žmonės. Kokią istoriją mes jiems norim papasakoti, kur mes juos norim pakviesti, kur mes norim pakviesti vilniečius, kur mes norim pakviesti užsieniečius, kokį tikslą mes norim jiems pasiūlyti. Tai reikia apie tai susitarti, o projektų valdymo kompetencijų nebejoju, kad turi savivaldybė ir turto bankas. Ačiū. Taip, prašau. Sveiki, Benas Šidlauskas, vienas iš kurių susijęti kurėjų. Aš labai pritariu dėl idėjos, kad ši vieta galėtų būti puikus centras startuoliam, tačiau aš matau, jog yra viena grandis, kuri yra iki šiol neužpildyta Lietuvoje Vilniuje. Tai mano manimu yra labai puikus pavyzdžiai jaunosios kartos specialistų, kurių, aišku, labai trūksta visiems startuoliam, 21 amžiaus verslams ir mano manimu labai geras pavyzdys yra moksleiviai, kurie mokosi pas mus. Tai kad ir pavyzdys 13-metis moksleivis, kuris nulaužė didžiausią elektroninį dienyną, 14-metis moksleivis, kuris dirba Lietuvos banke kaip praktikantas, 18-mečiai, 7-mečiai, kurie dirba IT kompanijose ir dirba geriau negu kiti trečiakursiai, ketvirtakursiai studentai Vilniaus universitete. Tai mano pasiūlymas būtų, ir tai yra tik tai keli pavyzdžiai, keli moksleiviai, kuriuos mes mokome iš keliasdešimt moksleivių.
Įsivaizduokite, kad mes turėtume centrą, kuriame kaip analogas Armėnijoje, pavyzdžiui, Tumo centre, besimokytų 10 000 moksleivių ir jie galėtų atvykti iš regionų, iš kitų Lietuvos miestų. Tai mano manimu, dar kas būtų labai įdomu, tai būtent kaip analogą galėčiau paimti Tumo centrą, kuris būtent turi labai įdomų finansavimo modelį moksleiviui, nes kiekvienam moksleiviui mokslas tame centre yra nemokamas. Kodėl jis yra nemokamas? Dėl to, kad dalį patalpų, kurios yra labai superiniai vietoje, jie gali pastatyti tose patalpose, tai būtent tose patalpose yra įsikūrusios IT arba technologijų kompanijos, kurios ir padengia mokslo moksleiviams. Tai mūsų siūlymas iš Turim Society būtų sukurti šioje puikioje lokacijoje neformalaus informacinių technologijų ir kūrybinių medijų centrą, kuris tikrai, manau, pritrauktų ne tik Vilniaus miesto moksleivius, bet taip pat ir galėtų būti kaip centras, kuris suteikia galimybės atvykti kitiems moksleiviams iš kitų Lietuvos miestelių ir netgi mažų kaimelių, kurie turi tikrai didelį talentą. Ir manau, kad netgi tokia vieta galėtų būti inovatyvus šuolis Lietuvos neformaliajame švietime, paruošiant jauną kartą 21 amžiui. Taip pat manau, kad šitas projektas vienyti daugybę civilių technologinių švietimo iniciatyvų po vienu stogu. Tad tikrai ši vieta, manau, kad galėtų būti kaip puikia lokacija būtent tokia iniciatyva. Taip, tai gal jau kokį darželį dar savivaldybė čia rastų vietos, vis tiek kaip trūksta mums. Aš ką išgirdau, teisingumo ministras buvo išėjęs, tai ekonomikos ministras su meru kaip ir sutarytas. Dėl resursų, taip? Resursai bus vyriausybės, savivaldybės pastatai ir mes tada galvosim. Tai grinda jau gali ruoštis važiuoti ar tvorą griauti, bent jau didžiąją dalį. Nes aš suprantu, kad norisi pasilikti tam tikrų ornamentų ir detalių. Bet kodėl tas yra susitarimo klausimas? Jeigu mes susitarėm, kad vienoje vietoje mes tvorą nuimam, kitoje vietoje galbūt gali likti. Bet aš manau, kad tada, kai savivaldybė jau paima šitą teritoriją ir pradeda su ją dirbti, tai turėtų būti kokie trys skirtingi greičiai. Tai reiškia, pirmas greitis, tai iš karto reikia būtent inventorizuoti, dokumentuoti, žiūrėti, ką mes turim, kiek mes turim, kaip tai panaudoti ir iš karto duoti tai naudoti. Pavyzdžiui, jeigu Živilė nori rengti koncertą, tai išsinuomoja palaikymo šitą salę ir rengia čia koncertą, nes tai tik tai naudojami pastatai yra gyvi ir mes tada vis daugiau patiriam ir vis daugiau suprantam, ką galima nuveikti, nes tos idėjos kumuliatyviai taip ir išauga. Tada antras greitis turėtų būti turbūt toks operatoriaus konkursas 10 metų, kuris jau būtų su konkrečiom vizijom ir konkrečiais pastatais jų panaudojimu, įveiklinimu ir panašiai. Tai tam, manau, mes turėtume pasiruošti per mats metus ir paleisti į gyvenimą, greičiau, kad vėlgi tie pastatai jau būtų pirmiau naudojami ir su vieninga vizija. Ir tada turbūt yra trečias greitis to ilgalaikio didelio konteksto 10, 20, 30 metų, kalbant apie visą teritoriją aplinkui, kalbant apie kontekstą, kuris čia kuris supamus. Ir savivaldybė ties trim visais greičiais turėtų pradėti. O ką pasakytumėte gerbiamam Davidenkui, 7 metų direktorius, turi gyvus eksponatus, ką dabar jam daryti? Iš namų kur nešti ir kas juos saugos? Turi prikaupęs, čia sukaupęs, namuose sukaupęs. Manau, kad reikia viską palikti, namuose tai gal parnešti, reikia visą bet reikia apie tai galvoti ir turbūt reikia viską sukaupti ir laikyti ir eksponuoti. Taip, aš sakyčiau. Prašau, merė. O iš kokį, gerbiamą Lianą, diskursą čia nais į temą jūs čia? Į temą. Pasidalykite. Tiesiog parodžiau vizualizuotą medžiagą. Bet jeigu apie aktyviausią laiką, tai man atrodo, irgi čia mes galime kalbėti apie ateitį, bet artimas laikas yra labai svarbus. Nes teisingumo ministerija, kaip aš suprantu, nori, kad nebe mūsų rūpestis, tas pasirinkti tvarkykite mums, nebereiks tam žiūrėti, nebereiks šildyti, nieko nebereiks kaštų, nusirba, kas yra logiška. Savivaldybė, atrodo, jau pat šiandien atsirba. Šiandien pat, viskas, jau, rytoj. Ar kur čia žmonės, kas čia saugo,
ką daryti, irgi būtų toksai, nu, natūrodu šokas, tai man atrodo, mes tikrai vienas iš saugiausių dalykų turėtų būti ir tikrai turbūt reikėtų ir su vyriausybė pasitarti detaliau apie tai, na, tokie labai sklandų perinamo kelių mėnesių laikotarpį padaryti, kad, na, kad prižiūrėtai greit, kad ir nebeturi ką saugoti žmonių prasme, bet taip tų prasme turi ką saugoti, kad jie neišeitų visai kitur vienas pataisos namus ir oro liuktų, kad mes kažkai dar būtų labai, labai gerai. Tai va čia tas pirmas dalykas yra labai svarbus, kad per tą laiką, atrodo, būtų sudėliotojom, tada galėtume išsivorkšopinti jau iki nukritimo ir turėti labai aiškiai matymą ne bendrai teritorijai, bet konkrečiai. Nes šeši objektai, aš nežinau, kad tvara yra vienas iš to objektų, bet kai kurie objektai yra daugiau sluoksniai, kaip matom, po korpusą, tai kas ten po korpusą turėtų būti ir panašiai. Tai čia labai svarbu būtų iš karto padėti ir aš manau, kad mes tikrai galėsim tą padaryti. Taip, prašau, kaip matai. Tai iš tikrųjų vieną dar norėčiau prašyti visų, nedemonizuokim pagalbą apsaugos. Tikrai tai yra nėra demonas, keičiamės, atsiveriam ir taikomės ir matom, kad pasaulyje be galo daug objektų išsaugota būtent per naudojimą. Taip, laukia be galo daug darbų. Čia dabar mes kaip šiandien forum yra. Iš tikrųjų reikia ne tik tai, kad kurti, bet ir griauti čia daug reikia. Čia daug prilipdyta tų istorinių pastatų, daug kas sugadinta. Tik tų atkūrimo darbų ir va čia būtent tas etapas patapo. Tvora, čia minima tvora ir tvora atrodo, kad pagrindinis objektas būtų. Iš tikrųjų, bus vizija, bus tada sprendimas ir tam tvoros. Jeigu nėra vizija, tik nepulti pirmiausia. Kiek mėnesį galvosit? Aš galvoju, per mėnesį galima būtų. Per mėnesį. Nes ekskursijos per mėnesį užteks, bet antrą mėnesį jau reikia kažką. Tai gal man rodo, kad gal pas mėnesius tęsis, bet man atrodo, kad reikia tą padaryti konkrečiai. Gerai, prašau. Įjungtas. Gerai, konkretus pavyzdžiai, patirtis. O jūs norėtumėte apsigyventi, aš nežinau, beje, kad ten buvo vienutė, kur jūs gyvenote ar dvi vietės? Šėrino atsamaską. O jūs norėtumėte tokį viešbutį? Gerai, naktį patarpo. Živėlė, prašau. Aš dar vieną idėją apie, kad būtų gyvybės, kol čia kažkas prasidės. Iš tikrųjų, tai padaryti koncertą laisvę Lukiškiams. Ir atsiverti ir pasižiūrėti tas erdves viešas, kaip jos čia, kaip akustika, kaip... Padarysim, sukviesim, atsiras. Taip, o kokius, Liana, jūs ten eskizus rodėte? Gal man pasidalykite, kas ten buvo? Tikiuosi, ten neuždengsite kalėjimo kažkaip. Čia prašau. Tiesiog tai yra mūsų vizija, tai yra produktas gimęs iš diskusijos, ten kūrybinio kultūrinio industrijų asociacijų. Ten būtent ir sukrinta ir paskutinis buvo pasisakymas apie tas švietimo įstaigas, tai pas mus numatyti.
numatyta net ir darželis, toks smart visuomenės kūrimas, tas reiškia sąmoningo, sumanaus žmogaus ugdymas. Nuo pat darželio ir specialus darželis, ir mokykla, ir švietimo kažkokios programos. Viskas, kas veda visuomenę ir tą naujai ugdomą pilietį, sąmoningų, kūrybingų ir sumanių. Tai visa koncepcija apima absoliučiai visas dalykas, dėl to aš bėgau parodyti bent jau vieną skaidrį iš 30, kad iš tikrųjų mes ne šiaip su kalbamu, yra labai konkrečiai pagalvota ir vizija pas mūsų bent jau pirminė yra ant stalo, pas kūrybininkus, kultūros ir kūrybos žmonės. Taip, mes apie darželį labai rimtai čia kalbėjome, pasirodo, prašau. Viktorai? Taip, aš sakyti, Viktoras Ivana. Aš šiaip pats labai ilgą laiką, beveik 18 metų gyvenau, nežinau, nu čia už gatvės, šitas kalėjimas matėsi beveik 20 metų. Ir kaip Vilnietis, taip prisimenu, kai Gedimino prospektą pradėjo rekonstruoti ir nuo to laiko, kažkaip Gedimino prospektas buvo labai aktyvus ir nuo to laiko jisai tapo visiškai nebegyvas. Tai man iš tikrųjų labai norėtųsi, kad Vilnius būtų miestas, kur žmonės renkasi ne tik taip prekybos centruose, kažkur ten Mozo kalne, kad turėtume vietą centre, kur iš tikrųjų žmonės renkasi, to, nu, jeigu čia nebus multifunkcinio centro, kur bus daug įvairios veiklos ir kuris bus praeinamas, tai aš manau, kad nu, man vis laiką gėlė, kad Vilnius toks superinis miestas, mes neturim tokios traukos zonos. Mūsų traukos zona yra, sakau, prekybos centrai. Arba kai vyksta sostinės dienos, arba, nu, man vis laiką gaila, kad nėra tokios vietos, kur gali ateiti ir nebent labai geras oras vasarą prie balto tilto, nu, nėra tokios vietos, kur daug žmonių renkasi ir būna ir yra laisvi. Ir tai aš labai tikiuosi, kad šitą vietą gali tapti tokią zoną. Ir dar kitas dalykas yra, aš manau, kad tikrai yra daug žmonių, kurie sutiktų čia kažką daryti, net ir jeigu dar nėra aišku ir be jokių ilgalaikių, aš turiu omeny, kad Aš suprantu, kad dabar galima bijoti kažkam atiduoti metams ar dviem, aš manau, kad yra daug žmonių, kurie čia tiesiog kažką darytų be jokių įsipareigojimų, vien tik tam, kad čia kažkas vyktų ir jeigu net ir po pusmečio sugalvos, nu, kad bent jau tas pusmetis čia nu, nebūtų šalta, nebūtų tuščia. Ir aš turiu omeny, kad be jokių įsipareigojimų, manau, kad yra daug kūrybinių žmonių, kurie čia kažką sumastytų. Ministrė, be įsipareigojimų galima pažadėti, kad čia tikrai kažkas vyks ir bus šilta, gal ten vienutėj koks startuolis sėdės? Ne, priklausys nuo sprendimo, bet panašu, kad galima. Man labai patiko jūsų pasiūlymas, aš jį priimu dėl koncerto. Gerai, koncertas jau yra. O gal koncertą pradės vesti direktorius? Jūs 7 metus čia gyvenot, esate na, gyvas liudininkas. Viktoras Davidenko, kokias jums mintis kyla? Aš girdėjau, mačiau, jūs kampe sėdėjote. Liūdna šiek tiek, liūdna, bet... Man tai labai liūdna, labą dieną visiems. Aš noriu diskutuoti apie viziją, aš noriu jums pasakyti vieną dalyką, pas mane nebūtų susirinko du ministrai švietimo ir kitas ministras. Ir diskutuoja, ką darysim. Turim labai daug pinigų. Kur mes tos pinigus investuosim? Kur? Į švietimą ar į kalėjimą? Pagalvoja ir pasakė. Gal į kalėjimus? Mes negrįžime. Tai aš turiu. Noriu pasakyti, bet kuriuo atveju kalėjimas, jis mano nuomonė, kultūros paveldo kalėjimo, keistai skamba. Aš tai pavyzdžiui būtų šalininkas. Čia būtų pats geriausias. O ką čia paliktumėt, parodėkit mums? Nu, paliktum, pavyzdžiui, vieną mašiną. Paprašau. Šitas sparnas, kairysis sparnas. Ir čia buvo... Čia korpusas, kur buvo iki gyvos galvos šitas? Taip, čia korpusas, kur buvo laikomi asmenys, nukirsti iki gyvos galvos. O su šitais? Na, tada... su šitais ir sugriauti degalų žmonės erdvė. Griauti gal nereikia. Prašau. Griauti gal nereikia. Tai vat... Čia anekdotė. Taip, bet kiekviena anekdotė yra tiesos.
Taip, tai ačiū, kad priėmėt, ačiū už tušinuką, gerbiami ministrai, ačiū Jums, kad buvote, dėkuoju visiems, kurie susirinkote. Užsirašykite ekskursijas, žinau, kad dabar jos yra jau šiek tiek jau auga būk, kaip sakoma, bet Vilniaus pataisos namų pareigūnai jas vykdo, kalėjimo departamento informacija visa yra pasiekiama, tai dar kartelį dėkui, na ir iki kitų diskusijų, malonių, dėkui.